ateidavo kaip vaikštiniai tie, blėt, katalikų tie visokie. Mačiau, taigi atėjim pas mane vos ne kas antrą dieną beldės. Atidarai, mes šį norim čia papasakoti, ar jūs tikite meilę, ar jūs ten žinote dievo vardą, žinai. Nu, blėt, perkūns mano dievas, taip jis sakai jam tiesiai aš smukį. Taip jis sakai, nu, ažolas. Nu. Ažolas, žolė, pas mane, saulė, pas mane lietus. Nebuvo dar atie, bet girdėjau, ką vaikšto, tai ką dai ten šnek? Nu. Duot knygutį paskaityti ir ten... Kas... Skaitai? Nu, aš tai mūk skaityti. Nu, gerai, tęs toliau. Nu, ir ten pripašyta kažkokių tai paveiksliukų, žinai, ten tipo kažkas ten kažką... Kažkur ėjo, kažką ten darė, nu, tokie vėjai, žinai. Legenda, kurva. Nu, kaip mint, kaip tie, blėt, Gedimino sapnai, kurva. Bet kažkas bet, to nu, Gedimino sapnai, bet, laiškai nu, Gedimino. Nu, ir tai nu, persirašiai nieką? Nu, aš tai persirašiau. Persirašiai? Persirašiau. Tai kas iš to dabar? Neužpisinės dabar jau? Nu, aš nebuvau labai tikintis, papinktą, aš žal nedaug ten lakščiau ten savo laiku. Tai kažkaip davė man penktalerį. A, nu, taigi, taigi taip, žinai. Penktalerį davė, sakė, krikštikis. Tipo, davė vardą. Jonas. Koks, blėtai? Durns, ane? Jonas. Jonas. Debiliškas kažkoks, kai... Nu, blėt, nesąmonė. Sakysit, labas, kas tu toks? Aš Jonas, blėt. Jonas. Kaip subiniai kolą, kas įstatęs. Jonas. Nu, dabar vyriškas vardas, kai tik Kestutis, nu. O, blėt, Kestutis. Kestutis. Blėt, kaip, dabar Kestutis Jonas. Ne, nesąmonė, kur ten tie, blėt, kryžiuočiai išsimės. Varė į vandenį, man... į vandenį norėjai man kišti. Į vandenį. Nu. Kuro, blėt, da šulinį būtų. Pylį kažkokį tai birzą ant galvos. Nesupratau, aš ten vien žodžiu Jonas dabar esu, penktalį ir pasėmiau, nežinau. Kaip tu aplink tą žal daug nelakščiau, taip ir aplink tą ten kažkokį ten. Nu, blėt, būtum laksas, gal būtų matokratas. Bet ten vienas dievas tie ar, supranti. Tipo, viską, ant ten toks belenkiek gerai varo. Na. Tai, blėt, nesąmonė, taigi, blėt, ten vienas pas mūsų kiek ten, blėt, dachuja tų dievų. Nu, nu. Kuro, taigi mūsų iškė nueitų pas tą dievą, kur ant gyven? Aš nežinau, kur ant kažkur pas žydus. Tai, blėt, prie ko čia žydai? Aš nežinau prie ko, bet aš sakau, ten mūsų dievai ten susimestus klatkė, nuliektų. Tai ten kaip sutvarkytų jį, blėt, gulėtų visas pasliks. Nu. Baigės, cigaretė. Kuro, vat atein visokie, gyveni savo žmogus, tai... įpradėt pisti protą. A, blėt. Kurva. Ai, kai šlykščiai, per pusį perkritą kitą vietą. Blėt, gyvatė. Eikt. Gyvatė, ne, blėt, ne žaltys buvo, aš kiek mačiau. Kažkok jo, kažkok baltas kūra. Nu, ne, žalti užmuštum, tai tau būtų chana. Nu, aš, blėt, žalti, blėt, bijau, kad ne žaltys tik būtų buvęs, nes jeigu žaltys, tai pizda man namams. O, blėt, gira lendlauk. Ai, sveikatėlė.